Kelionė medijų raštingumo link. Leidžiamės į kelionę, kurioje išsiaiškinsime, kas yra medijų raštingumas ir kodėl jis svarbus, jeigu norime būti laisvi šiuolaikinės visuomenės nariai. Štai Džekas. Kaip ir daugelis jaunų europiečių, jis yra tikras šiuolaikinių technologijų žinovas. Nardydamas po Facebooką, Twitterį ar Skype'ą, jis jaučiasi kaip žuvis vandenyje. Įvaldyti technologijas jis padeda ir savo namiškiams. Tarsi laivo kapitonas Džekas keliauja per technologijų vandenyną. Šiame vandenyne yra graži sala, kurios gyventojai yra laisvi, laimingi, protingi, tikri medijų raštingumo meistrai. Tačiau ar Džekas žino, kad salą pasieks tik tada, jei įvyks kelionės sunkumus, išmoks atpažinti ir nugalėti galingas povandeninės roves? Kas tos povandeninės roves? Tai informacija, kurią kontroliuoja turtingos įmonės, tai paslėpta reklama, tai manipuliavimas vaizdais, tai netikrus tapatybės ir dar daug kas kita. Laimei, čia yra virtualusis Europos žiūrovų interesų asociacijos veikėjas Liuksas. Jis padės Džekui atpažinti ir įveikti visas povandeninės roves. Džekas turi išmokti būti atidus ir išvalgus, rinktis teisingai, išmintingai bendrauti ir palaikyti ryšį su kitais. Džekui tai bus ne tik nuotykis, įveikęs kelionę jis taps sąmoningų medijų vartotojų. Jei ketini nukeliauti į magiškąją salą, pirmiausia reikia įgyti skaitmeninį raštingumą. Jis yra tarsi laivas, kuriuo plauksi per vandenyną. Žinome, kad Džekas puikiai valdė skaitmeninės technologijas, tad laivo pasistato labai greitai. Liuksas pasakoja, kad pasaulyje yra vaikų, kurie neturi kompiuterio ir interneto, tad jie neturi galimybės įgyti net paprasčiausių informacinių ir komunikacinių technologinių žinių. Tačiau laivai skirti ne tam, kad stovėtų sausumoje. Džekas jau pasiruošęs nuotykiui į kelionę. Liuksas klausė Džeko, ar šis kada nors mąstė, kas vyksta vandenyno gelmėse? Liuksas pasakoja, kad dauguma povandeninių medijų pasaulio būtybių yra nepavojingos, tačiau yra ir tokių, kurių reikėtų saugotis. Pavyzdžiui, ieškome ko nors per Google paiešką, o mums siūlo informaciją, kuri visiškai nesusijusi su mūsų klausimu. Kodėl taip atsitinka? Arba štai kitas pavyzdys. Kiekvieną dieną pasaulyje nutinka begalė įvykių, tačiau per televiziją parodomas tik kelios naujienos. Kurios? Kas, kaip ir kodėl jas atrenka? Šios nenuspėjimos srovės laivą gali nešti skirtingomis kryptimis, trukdydamos pasiekti kelionės tikslą. Džekas stebisi girdėdamas pasakojimą, bet kartu ir supranta, kad reikia susitelkti į savo kelionės tikslą. Saulė šviečia, kelionė tęsiasi. Netrukus jie pamato kitą laivą, jo įgalo draugišką. Jie sako, kad pažįsta Džeką ir bando jį įtikinti, kad savo salą jis daug greičiau pasiektų, jei iš jų nusipirktų labai greitą naują motorinę valtį. Džekas susimasto. Klausia Liukso patarimo. Šis atsako, Džekai, ar tau tikrai reikia naujo laivo? Iš tiesų šis laivas, kurį Džekas pats pasigamino, yra visiškai geras. Artinasi kiti laivai. Šį kartą piratai. Jie bando Džekui įpiršti daiktus, kurie jam visiškai nereikalingi. Tokių piratų čia tiek daug. Medijų vandenyne piratai tai kasdien mūsų tykantys šimtai skelbimų. Džekas vis labiau pasitiki savimi. Jis nesileis mulkinamas ir šie apgavikai nestabdys jo kelionės. Džekas turi stiprius ginklus, tai jo tvirta valia, išvalgumas ir ryžtas pasiekti tikslą. Tačiau kelionėje laukia daugiau pamokų. Džekas išgirsta pagalbos šauksmą. Prisiartina norėdamas pagelbėti ir jau tiesdamas ranką supranta, kad tai pavojinga. Juk tai klasta, vadinasi, čia yra apsimetėlių. Džekas įgyja vis daugiau patirties, vis labiau pasitiki savimi. Bičiulis Liuksas šypsosi, laivas didina greitį. Staiga dangus apsiniaukė ir nugriaudė perkūniją. Džekas supranta, kad kelionė jį lydės ryškiniai, kurių jis negalės kontroliuoti. Tai oro sąlygos. Jos irgi gali tapti priežastimi, dėl ko laivas gali pamesti teisingą kryptį. Tad tokiais atvejais medijų vandenyne labai svarbi navigacija, strategija ir švietimas. Audroje Džekas išvysta plaustą, o ant jo mergaitė. Ji palikta bangų maloniai. Reikia ją išgelbėti. Ir štai mergaitė jau saugi Džeko laive.
Ji pasakoja, kad gyvena šalyje, iš kurios nematyti gražiosios salos, o laiveliui pasistatyti nėra netgi medienos. Dar blogiau, jūroje siaučia piratai, knipštėte knipšda ryklių. Mergaitė su džiugsmu stebi, kaip greitai plaukia Džeko laivas, koks skaidrus jūros vanduo ir kaip aiškiai matyti horizontas. Džekas su pasididžiavimu moko mergaitę visko, ko pats išmoko kelionėje. Dabar jie kartu. Draugijai ir bendras darbas kelionę padaro ne tik linksmesnį, bet ir greitesnį. Vienas sutiktas laivas pasiūlo naują vairą, kuris pagreitins kelionę. Kitas praneša, kad netoliese galima pamatyti delfinus. Užmėgsdami ryšius su kitais ir patys priimdami galutinius sprendimus, vaikai jaučiasi fantastiškai. Jie supranta, kad tik nuo jų pačių priklauso kelionės greitis ir kryptis. Jei jau išmoko medijų ženklų kalbą ir įgytas meistriškumas kelioniai suteikia vis daugiau saugumo ir lengvumo. Dabar jie plaukia teisinga kryptimi. Jie tiki, kad nemažiau saugiai keliauja ir daugelis kitų. Pagaliau jie atvyko. Kelionė stipriai praplėtė Džeko akiratį. Dabar jis žino, kad medijų vandenyne veikia daug įvairiausių jėgų. Ir Džekas išmoko atpažinti, kurios kelia grėsmę, o kurios ateina į pagalbą. Dabar Džekas yra išprusęs medijų vartotojas. Šis žinojimas teikia pasitikėjimo savimi ir kelia dar didesnį smalsumą. Liuksas sveikina abu keliautojus ir įteikia kelionės atminimo ženklelį. Liuksas paklausė Džeko, ką veiksi, kai grįši namo? Džekas sako, kad apie šį nuotykį papasakos visiems savo draugams ir namiškiams. Juk taip norisi savo patirtimi pasidalyti su daugybė žmonių ir jau planuoti kitą nuotykį. Klausydamasis Džeko, Liuksas patenkintas šypsosi. Misija įvykdyta sėkmingai.